Oro lenktynėse yra tik žmogus, technika ir laikas. Bet žmonės nesupranta, kaip tai yra iš tikrųjų sunku. Turi stengtis atiduoti kiekvieną savęs dalelę. Turi tik vieną progą, tą vieną minutę, kurioje turi sudėti visą save, kurioje nėra vietos klaidai. Į vartus mes privalome įskrieti kaip tik įmanoma tiesiau. Lėktuvai per sekundę apsisuka 400 laipsnių ir jei yra bent 10 laipsnių nuokrypis, gaunama nuobauda. Taigi turi vos pusę dešimtadalio sekundės ištiesinti lėktuvui. Kai apie tai pagalvoji, neįtikėtina, ką gali žmogaus reakcija. Kai lėktuvas skrenda 300 km per valandą greičiu. Žemės traukos dėsnis yra nematomas priešas. Jis stengsis padaryti viską, kad iškristum į žaidimo. G jėga, kurią lėktuve patiria pilotai, yra labai, labai didelė. Kartais jis siekia 12 G. Žymiai didesnė nei ta, kurią patiria formulės F1 vairuotojai. Jie labai sunku pakelti. Su visa įranga mano kūnas sveria apie 75 kg, bet kai patenki į 12 G, tampi lik 900 kg. Kūnas turi sugebėti pakelti tokį krūvį. Visas kūnas turi būti aukščiausiame tonuse, bet rankos lengvos ir laisvos. Ant vairalazdės padėtos rankos sveria 10 kartų daugiau nei iš tikrųjų, ir kai tau reikia vairalazdę pakreipti lėktuvą vos kelis milimetrus, pasiekti tokį tikslumą yra labai, labai sunku. Raumenų atmintis čia lemia daug. Nėra jokio instrumento, pagal kurį galėtum priimti sprendimą. Viskas vyksta akimirksniu. Tai vos 30 sekundės iki 10 G. Trasoje viskas vyksta automatiškai. Viskas turi būti tikslu, o reakcijai skirtos vos kelios sekundės dalys. Ypač geras oro lenktynininkas negalvoja apie nieką kitą, kaip tik skristi kuo greičiau. Turi būti tikras, kad pasitiki lėktuvu, kuriuo skrendi. Turi būti užtikrintas, kad pasitiki savo komandą, kad jį prižiūrės lėktuvą ir prižiūrės tave. Turi sugebėti atlaikyti tau tenkantį visą šį išorinį spaudimą, kad galėtum skristi greitai. Čia ir slypi skirtumas tarp pergalės ir pralaimėjimo. Kaip gerai sugebi skristi šiuose ekstremaliuose aplinkybėse.